darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Jam buvo 13 vardu Joris. Mokykloj mylimas, klasiokiams meilė, klasiokams brolis. Viskas sekėsi, perspektyva į tolį. Svajojo apie verslo karjerą po mokyklos noriai. Mėgo sportą, ypač krepšinį. Mėgo jausmą, kai mergaitės ploja jam į metus. Tik sunerimo po savaitės pasklidus žiniai. Kažkoks naujokas kašį žaidžia ne pagal savo metus. O naujoko vardas Ignas, jis 12. Mažiau kalbus, ramus, kažkiek cinikas. Gyvenimas, krepšinio panegirikos kalbos. Visą dieną galvoja aikštelė, kamuolys ir lankas. Sunkiau su mokslais, bet nei liūdna, nei linksma. Nes nerūpėjo, jam turėjo tikslą, svajonę. Nedomino feimas, ko siekė, tuo nedvėjojo. Kažkada žais už rinktinę, be abejonių. Pirmadienio popietė Joris laukė Igno aikštėje. Ei gal sumetam, okei, galim, turiu laiko. Porą atakų, 6-0 ir aiškiai. Su kiekviena minutė Joris jautėsi vietoje vaiko. Šiandien daug sekėsi, laimėjai, pakrito trojkės. Bet sėkmė neamžina, taisyklės tokios. Po savaitės tuo pačiu laiku girdėjai, tarė Joris, nužiūrėdamas Ignui plojančias klasiokės. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Bėgo dienos, Joris treniravas prie namų. Kiekvieną dieną vis labiau neramu. Mintis sukasi ir pagrindinis iš visų klausimų. Kas jei pralaimės akivaizdoj visų draugų. Tiek minčių, bet kokią kainą laimėt turiu. Būtų laimė, jei neateitų mintimis būriu. Kils gandų, jog išsigando iš tiesų. Visi juoksis, o aš liksiu geriausias iš visų. Penktadienį po pamokų jis pasivijo Igną dviračių. Mum pakeliui palydėsiu, nepaliksiu tylinčių. Judrė gatvė lėkė šaligatvių padangams svylančiom. Ignas net nenumanė Jorio kėslų kylančių. Priešais posūkį į kairę krypstančių. Joris stumtelėjo į dešinę kito dviračio rėmą. Pasukęs į šoną nuvažiavo tolyn per kiemus. Išgirdo tik susidūrimo garsą iš įvykio vietos. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma negailės, negailės jo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Pirmadienio popietę aikštelėj šurmulys. Susirinkę mokiniai su Joriu prieš akį. Jis girdėjo, jog nebuvo Igno šiandien kas vyksta. Kalbėjosi tarpusavį visi, negi taip ir neišvys. Gal ir gerai, mąstė Joris besidžiaugiantis. Lai visi masto, jog išskydo, buvo verta. Džiaugsmas blėso direktorių pamačius prieš akis. Einam pašnekėsim pas mane į kabinetą. Per koridorių skubom ir jau į vidų kviečia. Viduj policija, tėvai atėjo, kalbėjo. Ar žinai ką padarei, dėl ko tu čia? Kameros parodė tai, ko nieks nesitikėjo. Ignas komui po avarijos, kurią sukėlei. Pažeistos smegenys, nervai rankų. Ką tu sau galvoji, kodėl taip pasielgt norėjai? Akis Jorio pilnos ašarų, stebėjo filmą blankų. Istorija liūdna, bet moko, jog viena akimirka gali nulemti, kas jau nepužvakės ant torto. Vienas stumtelėjimas dviračio borto sugriovė gyvenimus lyg griūnantis namelis kortų. Gali norėt daug ko tikėtis. Realybė rodo daugiau nei aklas tikėjimas. Šiuo atveju nesažiningas pergalės siekis tapo skaudesnis nei garbingas pralaimėjimas. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma nepagailėjo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Jam reikėjo laimėti, reikėjo. Nesvarbu kaip jis darys, ką galės. Karma nepagailėjo. Dvikovoj nesažiningai siekiančio pergalės. Va taip, va tokia ta istorija. Ai, nesiparinkit, girdėjau, Ignas pasveiko. Truputį daužtas, bet dabar prie valdžios ten kažkur.